Kanonas barbora ir advilaitėjai, Elžbieta iš Habsburgų. Aš pradedu. Buvau beveik dar vaikas ir lik marmoras, balta tyra ir sako reto grožių. Svetim šalį, nykioj šalį, į kur ištekinau, kur siauti maras. Kur ištikimas pažas nebūdėjo, kur sušalė pečiai virpėjo krečiami lygos, kaip sniego gniužti ir paužygi man to karštam delne. Namų man trūko, žindyvis, seserų ir draugių, lemta čia sugniužti. Nuo persmelkiančių svetimą ir šaltą miestą rūko. Nedrumskite manęs daugiau, tau nekliudžiau barbora, čia kaip vienuoliai numiriau, kada pražydų medžiai. Žiūrėjau į nutolstančią laimingą jų suporą ir mano šleifo ūką. Nunešiai nepilnamečiai. Karalienė Bona. Abi jau marčios miri. Niekas dabar jau neįrodys, daviau ar nedaviau Veneciniam stiklę nuodų. Pati nunuodyta buvau. Mirtis pilna ironijos. Paduokite man liutnę, grosiu, daros nuobodu. Nenoroma štapaulėmtim, tas seno teatro kaukė, prie sforcų vardo kraujui skirtam žinai pridžiūt, mane tik prie sūnaus, deprotiškai ir skaudžiai traukė. Bet salių veidrodžiuos aš vienišą, kaip iš pradžių. Gal marčios pačios miri? Gal nereikia šitaip smerkti tos moteries, kurį išvengi prakeiksmo pamilt, bet saugokis manęs barbora barbarę, net sergantį. Neapkenčiu tavęs už meilę ir lemiu tau mirtį. Mikalojus Radvila Rudasis, Mikalojus Radvila Juodasis. Mes pavertim tave šachmatų kortų karalienę. Tau ant aksomo pagalvėlės atnešėm karūną. Ji radvėlų iš didžiąją kaktą pirmą kartą lietė, bet tau pavirto. Į ir irškėt rožių raudoną krūmą. Mes stumdėm sandėrios tave. Pirmą už senio goštauto, už pelenų krūvos. Paskui įkalinome meilę į skeptrą ir į karstą. Mes panorom, kad užgoštų net mirti tavo grožis, kerštas tiems, kurie mūsų šmeižiai. Mes sukryžiavom tarp durų iš pagas. Karaliaus aistrą jėgą mes pavertėme į giminės didžiausią garbę. Bevardės mirdavo karalių mylimus, besklaistančią prie langų laiškus ir tave į amžinom kaip herbą. Nežinomas dailininkas, tos pilnos žavesių. Tos liūdnos akys įsikūnijo senam paveikslė. Nutapiau jūs, šiauriška madona. Prisimenu, jūs verkdavot negyvo savo kūdikio ir vėl nusišypsodavot staiga. Žinau, jūs domina tik žinios išgyymantų ilgo ir lemtingo kentėjimo žymė veite. Į aikštę jūs išimčiau iš salių, nutapiau jūs be karūnos ir benimbo, skurdžių praščiokės goptuvų. Paskui po poros šimtmečių įvilksi prabangius rūbus jūs Vilniaus juvelyrai. Išpuoš auksinim rožėm, tulpėm ir akanto lapais, įkeldins į koplyčią miesto vartuos. Vėlivai ir keistai jūsų daliai, teks dangus aušrom apakinas. Kotrina iš Gapsburgų. Tai dėl tavęs likau beveidį. Mano bruožai dūmos. Guliu pačio istorijos kertėj, pavirtus plėnim. Tavęs raudodavo žygimentas mane atstumęs, pasišlikštėjęs lygis skausmo, bet skriaudos neplėsim. Buvau maža, kada esu atėkėjus žygimantu. Jokiaus per jūsų tuoktuves prakandus kietą obuolį, mačiau, kaip mūsų išprotėjusi seneliai žymi, kas rytą kryžiaus ženklų freilinas, veržiaus į tolį, bet nesesars dvase, o tu stovėjai mūsų tarpe, kaip kardas guoliai skyrė mūsų barboros vardas. Iškeliavau atgal į savo tėviškę. Ištardę jie išjuoky mane, tyliu, lyg surūdyjas varpas. Žygimantas Augustas, kaip šuo, primirštančio tavęs ištikimai būdėjau tais mėnesiais kada nei žavėsiu, nei būtų grožio neliko, tik dvasia, tik raudulys, kada bodėjosi visi tavim, kada dar gyvai tau koplyčio įgrojo. Likai man ta pati, kuris apnuodavai sirūmos, raudona ir karšta dosni šviesa. Įprisertinant aš vėl bijau, nudeginatas ašarų sūrumas, plaukų visa, kurios nėra jokios portretuos, argi tavęs neteksiu, argi dinksi. Kas karalių valdos, jei esame vykdykvietiai visam pasauliui dviese, man niekas nesvarbu, dar muša šventos tavo valandos. Dar tavo švelnūs pirštai mano rankoj neatvėsia. Barbara Dvilaitė, aš būsiu nepageltas pergamentas, aš nesensiu. Man meilį bus galia išlikti, kai poetui eilis. Aš čia gimiau, aš pavirtau čia Vilniaus Renesansų, iš čia ir mano žavesys per amžius neapleidęs, grįžau čia mirusi, tamsus įrangštas buvo karstas, už jo kanopų ritmas tarsi laikrodžio tiksėjimas. Už jo žygimą tolsavimas, doslus ir karštas, grįžau čia mirusi į savo dangų įtikėjus. Į šitą miestą ūkanoj, į prigesintą dregną jo bokštų spindesi. Į šiltą išganingą lietų grįžau, nekarūnavimui. Išvežė, bet ištrėmė vėl parvežiai. Ir prisikėliau žemės prisilietus.